Ahoj. Ahoj, Bebr. Ahoj, Bebr. Kol kas turim kažką tokio. Jau kaip ir atsiranda vaizdas, čia maždaug prisileidinėja po truputį kažkas. Nežinau kaip toliau dar. Nežinau kaip padaryti groteles ar kažką, bet tikriausiai, kad reiks magnetinius daryti ant viršaus, neįleidžiama, nes ir taip yra išnešta nemažai nuo pačios apdailos. Aišku, kai susives formos, kai apsipalins, kur reikia ir panašiai, tai vėlgi atsiras toks, man asmeniškai patinka visą laiką, kad tu jauti, jog yra pridėta detalė, bet jie gerai susikomponuoja, nei kad tiesiog paimtas ir įlietas blynas. Bet aišku, čia yra išnešta ne dėl to, o dėl to, kad labai nėra tūrio. Žodžiu, sunkiausia dalis tai yra tam gale, link vairuotojo. Čia vat visas užsandarinimas. Viskas dabar jau kaip ir gerai, čia maždaug vizija aiškiai. Aišku, čia dabar šitos detalės tai tik prisuktos, net neklijuota niekas. Bet esmė tame, kad maždaug taip išsivartėm. Vėl, ta pati situacija, nefilmavom proceso, nes nebuvo kantrybės, labai nesisekė mums čia. Yra trys tvirtinimo taškai. Kitas čia vienas ir ten, tai yra tokios kaip smeigės, M10 viržlėm prisisuks. Ir aš aišku viską dabar darau neprisukęs dėžės iki galo, vadinasi, jį dar turi ten poslinkio, kai veršys truputį, kad geriau visas apdailas prispaustų, tai dabar viską prišpakliuoju laisvesnę, tada ten milimetras prisiverš traukiant ir dar milimetras medžiagos užsimes, kad gerai prispaustų apdailas ir kad niekas nebarškėtų, būtų įtemta. Nes toks yra tikslas, svarbiausia visą laiką tokių dėžių montavime, kad viską, kas aplinkui labai gerai užspaustų, kad niekas netratėtų. Buvo neseniai karavelės savininkas, tai sakė, kad ten, kur dėžė, tai jokių problemų, viskas super, atvažiuosis, tai pas mus pasitvarkyti kitų dalykų. Kažkas ardė jam pečiuką gale esant į dešiniai pusėj ir tipo atsirado papildomų kažkokių baškesių, tai prašė, jog pažiūrėtumėm ir sutvarkytumėm. Bet kas liečia žemą dažnį, tai sakė, jokių problemų. Na tai tikimės, kad ir čia taip pat bus. Ir baigėsi mūsų medžiagos, ar taip jau vakarėja, tai šiandien paliekam vaizdą taip. Rytoj daugiau truputį viską prisileidžiam, pasibaigiam tokias vietas maždaug, išsiimam, dar stiprinam dėžę iš tos pusės užpilti, vienas kampas ten yra dar silpnas. Ir tikriausiai paklijuosim truputį vibro izoliacijos iš išorės, pažiūrėsim, kiek turim šonuose, nes realiai, kai mes darėm šitą formą, tai mes ją klijavom ant kartono, o kartonas tikrai turi kokius 3-4 mm storio. Tai mes tiek turim dabar tarpų tarp dėžės ir viso kėbulo, vadinasi, laisvai galim paklijuoti dar vibro izoliacinių medžiagų, kad ta dėžė, nu, šiaip ar taip, ji nėra jau skysta, jau girdisi, kad standi, bet norisi, kad jinai būtų kiek įmanoma mirus ir kiek įmanoma tvirtesnė. Išėmėm lubas, nuėmėm visas apdailas, žmogus nori patvarkyti, tai dabar kažkokia įmonė ar aš nežinau, kažkokie žmonės pas mus atvažiuos paimti jų, kai nuėmėm taip šviesų pasidarė. Ir šiaip kalbėjome čia nemažai, tai nutarėm, kad šitie plastikai Volkswagen'o labai blogai dažosi, ant jų nesilaiko dažai iš karto, tik tai palieti, perbraukia ir viskas nueina velniop. Tai žodžiu, šitos plastikus irgi bandysim įkalbinti žmonės, kad jie apvilktų. Tik tai neaišku su galiniais, nes be siūlės, be siuvinio, tai čia neįmanoma, jokių šansų nėra, kad apvilkti. Tai arba jie kažką padarys, o jeigu ne, tai tada aš blogiausiu atveju kažkur darysiu, sustorinsiu iš kitos pusės viską ir darysiu įpjovą ir apvilksiu pats.
Bet nemanau, čia yra tik tai atsarginis variantas. Jeigu žmonės tuo specifikuojasi ir tą daro, tai turėtų nesunkiai gyveninti. Čia yra tam daila nauja. Čia kitos pusės berods. O čia dėžė. Dabar maždaug toks jau vaizdas. Jau negėda parodyti. Aišku, čia dar nemažai prie jos darbo. Tiek su apdailinimu, tiek va čia, va, pavyzdžiui, žemadažiniai vargo ar lys. Ten jie shallow mountai labai keisto korpuso, tai tikėkimės, kad lys. Šiaip labai abejoju, bet nu, čia būtų super. O jei ne, tai turim apačioje dar mes truputį ten vietos. Tai galėsim čia išskaptuoti, kiek įmanoma, ir dauginti iš apačios padaryti tokius įleidimus. Tai dabar diržus, va dar irgi tiesa prašė diržus kažkodėl paimti, nežinau ką su jais darys, ar ten apsivinės, padarys ero tikriausiai išvaizdą. Bet žodžiu, išimam irgi diržus, reikia atsijungti akumuliatorių, nes šoviniai tie yra diržų. Tai va toks pas mus tokia diena, vakar Gyčio gimtainis buvo, galėsit pasveikinti. Bet neaišku, kada matysit video, tai jo nėra. Ar šiandien bus ar ne, nežinau, net neklausim. Tušė, ramu, nyku kažkuria prasme, bet nenuobodu. Sakė Mantas, kad vakar sakė Gytis, kad jo nebus visą savaitgalį. Užsidėjau pagaliau grotelės. Nes jau seniai buvo laikas, 3 mėnesiai gal kaip turiu. Čia turime mes charge pipe'ą, tai jisai iš interkulerio, tiksliau iš turbinos į interkulerį eina. Ir vienas yra prie felo, sakykime, šitas facelift'o ir panašus kaip aero. Jisai plotas toks yra. Galvau pasikeisiu, žiūriu, kad diametrai tokie patys, bet vienas dalykas, kas trukdo man, tai kad yra tas vamzdis truputį trumpesnis jonas galas ir reikia to perėjimo tokio kaip silikono truputį didesnio. Na tai dėsiu seną ir kol kas nesuksiu visai galvos. Pasivaliau variklį, kad būtų įmanoma kažką daryti. Šiek tiek taip pat galvojau ir su, yra ir 191 facelift'o visas oro paėmimas. Irgi galvojau, gal prie progos susidėsiu, nu bet bent jau pažiūrėjau, ko trūksta, tai šitas visas vamzdis man irgi netinka. Aš jį galiu įsidėti, nuimti visi yra braketai nuo kitos mašinos. Ten kažkur aš atsakinėjau, atsimenu, prieš pusę metų ar daugiau. Tai žodžiu, su šituo reikia keisti dėžę ir tada reikia dar vieno vamzdžio iš interkulerio į patį motorą, į gazo sklendį. Ir kaip bus maždaug ir viskas prie variklio, tada išmetimas, važiuoklė, stabdžiai, nežinau, galvoju dabar stabdžius, tai bet kokiu atveju reikia tvarkyti ir keisti visus, tai yra mintis, kadangi ant jų toks gan lengvas upgrade'as yra ir pigesnis XT90 stabdžiai, tai galvoju, gal reikės nupirkti ir sudėti čia priekį galą 336 ir 310 nuo XC su suportais, tai tada nuo šitos mašinos stabdžius permiščiau ant šitos, nes čia kaip ir viskas su jais yra gerai. Bus galima toliau žiūrėti, elektros dar kažkas, nes yra planas, kuo greičiau ją padaryti street legal reikia. Techą tą pravaryti, o iki techo tai dar tikrai yra ką veikti. Jau vien kiek patys matom dalykų, o kiek dar pasakys vėliau. Tai, nu bet aš kaip sakau, jeigu man tas pravarė žaliai, tai pravarysiu ir sidabriai. Neturėtų būti didelė bėda. Žiauriai karšta, neįmanoma. Net neturėčiau gal to sakyti, visi tą patiriam ir žinom. Prie kedžio grįšim rytoj. Savaitgalis, tai ilsėjomės. Aš čia tik tai durnius kažkaip sumaniau vakare atvažiuoti vis dėl to. Nu, sąžinė neleidžia, kirba kažkas, reikia vis tiek važiuoti, galvoju kažką padaryti bent truputį.
Man tas daro 7-12 dėžę. Tai aš dabar laukiam, kol lubas padarys kedžiui. Garsiakalbių laukiam. Išvariau. Ir rytoj mes laukiam fūros. Rytoj pradėsim krikštytis ir fūrą. Rytoj dar Lexusą atvaro posparnės paklyvot. Tai rytoj diena bus tokia sunkesnė. Biškį gal įtemptą. Bet parodysim, kaip vyksta visas tas posparnių klyjavimas. Aišku, ten jokios stebuklo nėra, bet tikrai yra žmonių, kurie galbūt norėtų tai pamatyti. Ir gal patys sau kažkada pasidarys. Ir vėl naujas rytas. Turim Lexusą. Turim kedį. Ir už valandos atvažiuoja fūra. Nežinau, kaip čia kur tilpsim, bet žodžiu, kedžio laukiam subų, laukiam lubų. Ir kol kas nieko negalim daryti. Aš kaip visada stilingas. Lexusui darysim vibro garso izoliaciją. Na, tiksliau, posparnės klyvosim. Aba! Čia tai vietos mažokai, reikės pasirinkti šitą šiukšlyną. Čia gerai. Tai va, pradėsim nuo galinių posparnių, paskui išstumsim biškį į galą ir žiūrėsim priekinės. O dabar einam truputį į medžiagų. Darysim kitaip. Klyvosim viską ant kėbulo. Ir be abejo susinaudos truputį daugiau medžiagų ir laiko. Reikia skambinti pirmiausia žmogui ir paaiškinti, kokia situacija, nes kaina buvo pasakyta prognozė vienokia, bet dabar jau kad tikriausiai biški kitaip viskas gaunasi. Paskambinau savininkui, sutiko, viskas gerai. Nes tiek išsivalyti šitas vietas daugiau darbo, tiek klyjuoti yra sunkiau nei posparnių. O šiaip skardos, tai aišku, ten viskas paprasta, bet va, šitos hermetinės siūlės visokios, lemba kaip jos tom žemėm apsineša. Ir tu turi jas idealiai nuvalyti, nes kitaip medžiaga ta nebeilips. Tai jau tiek žemių yra, ir dar ne pabaiga. Valysim ir su nefrasu, ir su breiklineriu, ir su viskuo, kas tik tai įmanoma. Kažkaip greičiau reikia atmirkinti ir išvalyti. Turim tokį vaizdą dabar su Lexusu. Čia va likęs toks tarpas, kuris realiai tik išorinės skarda, ten labai maža ertmė, kuri galbūt eina į kėbulo vidų, tai nemanau, kad verta klyjuoti. Čia va irgi dar sprendžiam, kaip daryti, nes pati posparnį, tai ji nedengia tos vietos ir labai negražiai atrodys, tai galvojam, galbūt galima užklyjuoti ir juodai nupūst ten bent jau, kad nesimatytų. Mantas. Jon, tai ten užkišt. Čia tai priglaus tokius, kai klyjuoji, kad neliktų tarpo. Tadam! Šiaip turim va. Dar tiksliai nežinom, kaip čia ką kur dėsim. Kartu ir daug ir mažai vietos. Tai pirmiausia pasitikrinom, čia visai neblogai susideda midai, nemaži, tai tiesiog trijuostės komplektas, darysia priešbosiai, garso vibro izoliacija, sunkvežimiai ir sistema garso. Kažkur žema dažnis dar turi būti, ten originalus garsiakalbiai yra, juos reikės irgi kažkaip panaudo. Tai toks įdomesnis irgi. Reikalas čia mūsų laukas, dabar reikia neiškrist kažkaip. O šiaip tai juokiamės. Dabar katerius darėm, mašinas darėm, motociklus darėm, sunkvežimį. Tuoj darysim. Kas liko? Kažkas, kas į orą kyla. Tai arba lėktuvėlis, arba oro balionas. Galutinis vaizdas toks, truputį šviečiasi medžiaga, kai kur klyjuota, tai nu, papučiau juodai, nelenda į akis, ratas užsidės, niekas čia nematys.
bet jau geriau daugiau paklijuota, nei neišklijuota. O šiaip dar žmogus prašė pažiūrėti kalandėlis, kažkas jam kažką sakė. Tai bent jau išorinė gera, vidinės nematau. Na, nesu kamerą šitus dalykus daryti, tai pasižiūrėsim. Pažiūrėk man tai kalodėlės kairiai pusėj. Čia tai kalodėlių jau mažiau ryškiai priekyje. Ką turim čia? Klijuosim realiai tik tai iki amortikų, nes į šitą pusę tai tikrai nėra reikalo. O čia dabar biškį dinitrolio antikorozinių išpurškiau. Tik dėl to, kad kai valėm, galbūt yra pabraižimų, tai dėl viso pikto išvengti kažkokių nemalonumų ateity. Bet klijuosim giliau po sparnu. Vadinasi, čia realiai tik pusė po sparnės tos visos gaunasi. Bet klijuosim po visus sparnu ten kiek įmanoma. Nes tai vis tiek turi kažkokį tiesioginį kontaktą su visom skardom vidiniam po panelę ir panašiai. Tai va, realiai reikalas toks. Kaip ten su tom kalodėlėm? Čia tai kokie 7 nebėra. Nu tai va, labai keista, nes čia tai 3 realiai, 4 max. Va, nebėrai. Nu ne 7, bet biškį mažiau. Realiai galinės tai gerai, priekinės tai galbūt reikia keisti. Nebėda dar tikrai ne šiandien, bet reiks. Tai va, čia klijuosim. Net tiesą sakant, nežinau, ar va šičia klijuoti. Nes realiai kaip ir variklio skyrius po traversu šitų visų, tai čia, nu, vargu. Tai realiai susikoncentruoti reikia į šitą dalį ir viską, kas po sparnu. Nu, čia va puikiai matosi, kiek žemė išsivalo nuėmus po sparnę. O čia net mašina nėra tokia jau ir sena, tai įsivaizduokit, kas būna, kai automobilis ten 2000 metų. Žodžiu, toks vaizdas. Dar čia kai kur biškiai pakaišiosiu, gal ir dėsiu jau posparnę. Tai ten, nežinau, kaip čia net parodyt. Dabar ten gilyn irgi yra išklijuotas visas šonas. Čia eina lonžeronas, tai vėlgi jau variklis. Vargo, ar mes kažką išlošim iš to. Šiaip be abejo būtų galima tikrai klijuoti, bet kadangi posparnė tos vietos nedengia, jie eina va taip tik tai lanku. Tai nežinau net, ar verta ir kaip ten tas vaizdas paskui bus, kaip atrodys ir ar ta medžiaga iš vis laikysis. Gytis keičia profesiją. Gytis bando būt fūristų. Volvo. Viskas kaip ir vos neprisišikau.